TV1 informuoja. Sveiki, p***ai, su jumis ir vėl vandaliukas. Ką, pasilgote manęs? Mūsų spektaklis išvarymas susikrauna skudurus ir keliauja na** į Lietuvos arenas. Nu ką, užsirašykit. Taip, rugsėjai mes būsim Zymense, gruodį Sido. A, o lapkritį susimatysime žvejukose. Be to, pirkit bilietus dabar, nes paskui kainuos daugiau auriuko. Myliu, bučioju, p***ai.